Na štai, pagaliau. Jau tiek laiko praėjo, kad net nelabai drįstu kažką čia su jom pradėti daryti su tom galvom. Na ką, galvos atėjo tokios, kokios reikia. Dar labai nemetavau, bet atitinka skaičiai, atitinka kodai. Iš išvaizdos atrodo labai panašiai. Tai manau, kad bus geras. Nepavyko man pritrinti vožtuvų, nes per daug išdilę lizdai ir vien su pasta jūs pritrinti neįmanoma. Nuvežiau į dirbtuvės, į surfkolitą, riberiavimui, bet sakė, nebeįmanoma ir to padaryti. Be to rado dar 3 vožtuvų lizdus sutrūkusius. Taigi tada vežiau į kitą firmą, kuri virina, bet suvirinti irgi nesugebėjo ir teko tas galvas išbrokuoti ir jos skaitykim, kad niekam nebetinka. Užsakiau ir nupirkau naujas, ne naujas, o restauruotas galvas Amerikoje. Teks laukti dabar 3 mėnesius, kol jos atkeliaus į Lietuvą ir jos bus gal tik tai apie naujus metus čia. Taigi mano šitas galvų paruošimas ir bandymas jas atgaivinti nepavyko. Išleidau pinigų jų šlifavimui ir vožtuvų kampų nustatymui. Va tokia va istorija. Sugedo rugpjūčio 15 dieną. Supratau, kad galvų nebesuremontuosiu rugsėjo 23 dieną. Tada užsakiau rugsėjo 25 dieną naujas restauruotas galvas, kurias turėjau išsiųsti lapkričio 4 dieną, bet neišsiuntė. Skambinėjau tam Džeks, kuris turėjo tas galvas atsiųsti daug kartų. Tada radau, kaip jam parašyti laiškus, tada rašiau laiškų, rašinėjau daug kartų. Tada radau internete atsiliepimų apie Džeks, tą firmą, kuri turėjo atsiųsti man galvas ir supratau, kad iš jų nieko gero nebus tikrai. Tada lapkričio 30 dieną atšaukiau užsakymą. Vis tik tai Džeks pasirodė visai neblogai ir pinigus grąžino. Gruodžio 2 pinigai grįžo. Gruodžio 3 nusipirkau kitas galvas iš eBay'o. Nepraėjo nei savaitė. Gruodžio 9 dieną galvas atvežė tarpininkui Amerikoje, kuris išsiuntė jas į Lietuvą. Atėjo nauji metai ir praėjo. Ir tas mano galvas plukdo laivų, plukdo ir pagaliau vasario 11 dieną jos atplaukė ir aš jas atsiėmiau. Linksmoji, laimingoji diena. Man svarbiausias tai buvo, va štai, šitas užrašas. Na štai, pagaliau. Na ką, galvos atėjo tokios, kokios reikia. Dar labai nemetavau, bet atitinka skaičiai, atitinka kodai. Iš išvaizdos atrodo labai panašiai. Tai manau, kad bus geras. Nudažytos jos juodai, bet pats pirmas dalykas, kas man užkliuvo, tai tas dažymas toks labai keistas. Toks, jeigu jį pakrapštai, tai jisai ir nusivalo. O kadangi aš norėsiu nudažyti jas vis tiek mėlynai, tai ar čia tas pagrindas geras ar ne, nežinau. Tai pirmas darbas bandysiu nuplauti. Pabandžiau valyti, tai nusivalo gana nesunkiai, bet po tais dažais iš karto pasimato defektėliai. Na, aišku, čia išmetimo kolektorius, tai čia tragedijos nėra, bet porėtumas yra gana žymus.
Statau į tokią improvizuotą vonelę ir imsiu skėdiklio ir bandysiu valyti. Kiek nusivalys, tiek. Na, šita, kur yra apdirbtas paviršius, šlifuotas, tai nusivalo labai lengvai. Visiškai švarus, kad nebūtų. Va štai šitos liejinio raidės ir sudaro visą vertę tos galvos. Nes pagal šitas raidės galima nustatyti, kad vožtuvai yra didesnio skersmens, o šitie valve chambers yra mažesni, dėl to didesnė šiek tiek kompresija. Na ir antrą galvą atsinešiau, pirmą nuploviau jau, išnešiau, padėjau šiltai. Na, dar labai norėjau pabandyti tokį dalyką vieną. Prieš surenkant, kad matyčiau, kaip čia viskas veikia. Jėga. Ir štai būtent šitus. Labai gerai, kad čia yra pažymėta priekis. Na, dabar priveržinėti reikia. Tai knyga sako, kad pirmiausia reikia priveržti pirmu etapu iki 85 foot-poundų visus varžtus, o antruoju etapu iki 95. O instrukcija pridėta prie tarpinių rašo, kad pirmo etapu priveržti iki 80 foot-poundų į siurbimo pusę ir išmetimo pusę iki 70 foot-poundų. Ir sako, kad tai iš tikrųjų netitinka Fordo rekomendacijų, bet čia dabar yra naujesnė, jis ir labiau tyrinėtas, labiau išbandytas metodas. Na tai turbūt to naujesnių metodų ir suksiu. Į siurbimo pusę šitos ilgosios varžtus reikia prisukti pirmo etapu 109 Nm. Na tai taip ir bandom padaryti. Na ir dabar galutinis priveržimas.
105-112 foot-poundų. Pirmo ketvirto cilindro galva priveržta. Čia priekis. Pagal naujasias instrukcijas įsiurbimo pusė spaudžiame iki 80 foot-poundų. Ir išmetimo pusė spaudžiame iki 70. Na ir dabar visus 105-112, nenusistačiau 110. Abi dvi galvos priveržtos pagal specifikacijas. Na, sudėsim hidraulinius pakėlėjus. Jie dabar visiškai švarūs, išplauti, tušti, susigniuždo lengvai, susispaudžia į galą. Čia yra pakėlimo štangos. Jos yra sudėtos taip kaip išimta, tai yra vienas galas viršutinis, kitas apatinis, arba atvirkščiai, dabar jau nebežinau kaip. Bet pasirodo, kad tie galai yra skirtingi ir viršutinis galas būna pažymėtas dažais. Ar tų dažų dar čia pamatysiu likučius kokius ar ne, tai nežinau. Tai vat, čia man toksai nerimas šiek tiek. Šiaip tai tie galai man atrodo visiškai vienodai, ne veltui juos dažais ir pažymi. Na, šiaip tai aš nerandu jokių žymių dažų, kad būtų čia nudažytas kuris galas, pažymėtas. Na, šiaip tai aš galvoju, kad čia vis tiek turbūt kai kurie yra sumaišyti galai, nes didžioji dalis yra parūdijimų tokių šituose va. Bet vat štai šitas surūdijęs šitam gale. Anas galas švarus, tai galbūt jisai turėtų būti vat štai šitaip. Na, dar va spiritu jo čia išplaunu kažkiek tai. Vidus ne visų įsiplovė. Na, tos naujosios instrukcijos, kurios buvo pridėtos prie tarpinių, sako, kad suvaržius viską, po vieną varžtą atleist ir vėl priverš pagal specifikaciją. Na, pabandom. Viename YouTube video tik tai radau, kad atseit gamintojas tik vieną galą to pakėlimo tos štangos
užgrūdina, o kitą atseit ne. Tas užgrūdintas galas turėtų būti viršui. Bet daugiau niekur tokios informacijos neradau. O atseit tas galas turėtų būti padažytas, tų dažų čia jau jokios žymės nebėra. Tai dabar sudedu labiau parūdijusią dalį viršų, manydamas, kad apatiniai daly gal daugiau tepalo gaudavo ir gal nerūdijo. Tai. Na, čia mano tų senųjų galvų, spyruoklės ir svirtis tos ir veržlės antros galvos pirmo cilindro. Štai svirtis. Nežinau, ką ta markiruotė reiškia. Čia patepiau jau šitą. Čia 2,4 yra. Laisvai čia telpa 2,4. Šito cilindro, kurio sustačiau tos Rocker Arms svirtis, tai jisai dabar yra tokioj padėty, kad kumšteliai yra nepakelti. Nepakėlė hidraulinių pakėlėjų. Jisai yra suspaudimo laipsnio viršutiniam mirties taške. Ir šitas laisvumas yra priimtinas. Na, išvaliau antros galvos visas svirtis, liko paskutinė. Pasiruošiau jau ir antrą partiją. Na, tokia diagrama yra, A, B ir C sužymėta. Nustatyti, kad tos vietas, kai nepakelti visiškai vožtuvai. Pasidariau savo dabar tokią pačią diagramą. Ir kaip pozicijoje A, tai galima sureguliuoti pirmos cilindro abudu vožtuvus, ketvirto cilindro įėjimo, trečio išmetimo, aštunto įėjimo ir septinto išmetimo. Na ir šitą Rocker Arms stud nut reikia priversti 17,23 foot-poundai su dinamometru. Jau praktiškai iš rankos visur priveržiau. Dar kartą permatavau visus tarpus vožtuvų ir gavosi tokie rezultatai. Na, šitie 3 galbūt šiek tiek per mažas tarpas priklausomai nuo to, pagal kokius leistinus kriterijus žiūri. Yra vieni platesniem ribom, kiti su siauresniem. Tai su galvom jau viskas pabaigta.